Tai va tokia ta dienelė. Tai vakar sukontaktavau su savo draudimu. Kaip keista, tą lietuvių kalbą reikės išsijungti iš Google Maps'o. Sukontaktavau su draudimu, tai tipo draudimui reikia kaip ir mano paaiškinimo, kas įvyko dėl telefono. Tų trečiųjų asmenų, kaip policijos. Ir dar reikia tipo čekio. Aš čekio neturiu telefono, nes buvo dovanotas prieš 3 metus beveik. Tai bandysiu prasisukti su policijos ir su savo paaiškinimu. Tai dabar man dar Ieva padėjo parašyti tipo tokį laiškelį, ką reikia policijai žinoti, kad man išrašyta tiesiog tokį kaip raportą, kad aš pamečiau iš tiesų telefoną su jų patvirtinimu, su jų štampu, parašu ir viskas. Tada turėsiu dokumentą oficialų ir siūsiu draudimui. Jeigu kartais tikrai vėl prašytų to čekio, tai blogiausia atveju bandyčiau ieškoti žmonių kažkaip, nežinau, per Instagramą, per kur, kas ne per seniausiai pirko iPhone'ą, bet tai lemačka toksai biškiai triukį gaunasi, kad raporte rašau, kokį telefoną pamečiau, o čekį aš neturėsiu to, kad neabejoju, kas nors pirks XS Max'ą dabar šiomis dienomis, arba seniau kas nors išsisaugojęs čekį. Nu tai žodžiu, kažkaip bandysiu prasisukti be čekio. Nu va, štabelis jų. Pasukti dešinėm, tada paskirties vieta bus dešinėje. Ačiū už informaciją. Nu va, atėjau su pasu ir tokiu popierėliu. Ieva man čia parašė apie visą situaciją, kas įvyko ir ko man reikia iš jų. Tai nuėjau, perskaitė, sakė truputį palaukti. Žiūrėsim, kiek čia užtruks. Nu, bet šitas svarbus dokumentas. Tai geriau palaukti. Nu va, 30 minučių, viskas. Pararė šią raštą, tai tas lapelis Ievos labai pagelbėjo, nes kitaip tai būtų labai, turbūt, man daug kilę klausimų. Taip prasme, jiems būtų kilę daug klausimų, kaip kas kur, kokia situacija ir panašiai. O dabar viens, du, viskas, surašė. Spausdint, pasirašyt, viskas. This is yours. Perfect, sir. Nu, man atrodo, viskas susirinko. Šitas tai nenori nakčiai, išmesti po to? Ne, gaila, išmesti, turėkit, va, kitą svečią prieinksit. Mes jį išmesim anksčiau arba vėliau. Nu, atrodo, viską susirinkau. Nu, pagalvok. Jei ką palik... Kur buvo drabužėlį ant elektrinio? Jo, pasiėmiu ir ten. Jei ką palikau, tai santis duos banoką. Gerai. Ai, bananiukai, jau. Kad nepamirštų. Jo, pasirinko. Some energy. Jo, tai vis... Bulkas iškvietim. Tvarkoj. Ką, ačiū, kad mane benami priėmėt. Prašom. Homeless. Homeless. Jo. Ir be telefono. Randa vis tiek. Į paširdžius. Randai kaip jie. Be telefono, bomžiaka. Homeless ir be telefono. Tvarkoj. Davai, sėkmės. Dabar jau po WhatsApp'insi. Jo. Dar tiesa, WhatsApp'ą reikia įsirašyti. Pamiršau. Bet ten yra 4G. Prie antuko yra 4G, žinau, nes ten aš jau nakvojau, tik manęs nepraleido jie. Aš jau kartą bandžiau. Jis sako, tik ketvirtadienis, penktadienis, nuo 9 iki 3. Come on, buvo trečiadienis. Bet ir negalėjai ten, tai buvo? Ne, viskas, stovi, konafinis, sukiesi ir važiuoji iš čia. Davai, duok selfie. Paskutiniai visi trys, bet prie mašinas reikia, kad nors ta būtų maikė visi logai. Ot gerai. 3, 2, 1 čia. Cool. Super. Cool. Visai gerai. Nu, profilio. Coveris. Coveris, točiai. Gerai, sėkmės.
Galvoju, kol sustojau, nusiųsiu draugams storiu. Net nežino to padaryti. Žiūrėkit, kaip puliuoja kamerytė. Grįžta vėl. O aš net neliečiu. Ir vėl. Kas čia vyksta? Neprasme, tiek grybas telefonas žiauru. Net neina. Gerai. Hands free. Hands free. Paspaudžiam. Nu, darau story. O, darau. Ne. Nutraukė. Mindaugai man neišėjus tą padaryti story. Žiūrėk, vėl. Ta prasme, nieko nedarau telefonu. Ok. Siunčiam žmogui balso žinutę. Sveikas, jo. Neišėina nusiųst. Ant kiek kas čia yra? Su broliu susiskambinau. Deivis sako, ko nori, šūdą nusipirkai. Sakau, žinau. 270 eurų. Negaliu daugiau tikėtis iš telefono. Nu, atlaikys, atlaikys. Nu, atsigau dabar telefonas, pavyko viską padaryti. Man atrodo, šiandien dėl laido, nes kažkaip, kai jisai prijungtas prie mašinos, šiandien puliuoja tiek, net buvo mašinos ekranas išsijungęs, persikrovęs. Aišku, va, ka, kas buvo su Androidu, kai pajungiau Androidą prie ant laido, man iškart išmetė pranešimą, ar norite, kad tą visą jūsų appsus perkelčiau ant šito skrino, nu, kažkas ten, tas lėjus, kad būtų viskas per kompiuterį, per mašiną, parašiau, paspaudžiau, kad yes, ir neleido. Rašo, jūsų šalyje, tipo, negali tokio dalyko padaryti. Kažkas su Čilė negerai. Ok, sakau, teiks gerai per telefoną viską valdyti. Nu ir štai, ir vėl antuko. Ir vėl mes susitikom. Tikiuosi, šį kartą pavyks jį kopti. Jo, tai dabar mieste labai neužsibūnu. Nėra čia man ką veikti. Šiaip jau ir valandų. Kiek? Pusė devynių. Jo, pusė devynių. Tai važiuojam link. Aš manau, reikia pirmą gal privažiuoti prie to pačio strobelės, kur tipo yra grandinė. Gal netyčia parkas atsidarė. Bet noriu patikrinti. Ir tada turbūt grįšim į tą pačią vietą. Kur ir prieš tai nakvojau tenais, prie to skardžio, prie to supės. Ten 4G net yra. Ir tokia gan rami vieta. Ir tada 9 valandos jau prisistatysiu prie drobelės. Teoriškai turėtų tada atsidaryti. Ir tikiuosi įleis. Jeigu kartais neįleistų ir nepaeitų, žinoma, tada dieną neprasmūksiu pro tą rangerį, bet tada reikėtų išlaukti naktį ir kokią antrą nakties startuoti nuo tos grandinės, nes užtruktų apie 8 km daeiti iki starto vietos ir tada jau kopimas. Tai todėl reikėtų pradėti kokią antrą nakties. Na čia jeigu tuo atveju, jeigu kartais rytoj parkas visgi ir 9 valandą man būtų nepraleidžiamas, tai tokia, manau, būtų strategija. Daugiau aš nieko nesugalvoju. Važiuoju. Dabar pasižiūrėsim, kaip ten kas yra. Kaip ir ta pati atrodo situacija. Grandinė užtvėrus abu du kelius. Jo.
kažkas atvažiuoja. Kitu keliu. Gal fūra? Ne, bet panašu, kad lengvoji. Įdomu, kanapas ar kas čia. Ne, kanapas irgi lengvoji. Na, ne, žiūrėk. Vartus atsidaro. Bet čia darbuotojai. Jo, manęs nepraleis jo. Nu ką, matyta, ne viečikė. Ta pati laužavietė. Jo, ta pati vietelė. Gerai, čia naisi, ta prasme, saugu, niekas neprikips. Bet jo, trobelė uždaryta. Bet jo, kažkaip dar nerimas ima man dėl to rytojaus parko atidarymo 9 ryto. Kažkaip man slidus reikalas, nežinau. Nu, matysim. Dabar susirašiau visus jūsų vardus. Ir dar vakar gavau laišką, bet tik tai šiandien atsidariau. Tai patvirtinimą iš aviakompanijų, nu, kaip ir jo, iš Tickets LT. Dear customer, we have confirmed an alternative fly option. Čia kas nesupranta, nes pas mane dabar ir vyresnio amžiaus daugiau žmonių, tai žodžiu, sveikas klientė, tavo biletas patvirtintas, tavo alternatyvus skrydis yra patvirtintas. Tas alternatyvus yra dėl to, kad pradžio originaliai, kai aš pirkau bilietus, skrydis atgal buvo iš Santiago į Buenos Aires, iš Buenos Aires į Frankfurtą ir iš Frankfurto į Vilnių. Ir galiausiai kelis kartus atšaukė būtent dėl Argentinos ir aš tik atsaltai parašiau, tai sakau, spjaunam į tą Argentiną ir bandom daryti tiesiog į Europą, į Madridą. Sako, okay. Na ir dabar rašo, your tickets will be received and sent to your email after we will receive permission from the airline company. Na, jiems reikia dabar sulaukti leidimų iš avio kompanijų ir tada jie atsiūs man bilietuką, nes šiaip, tai čia pašte, gmailė, nes šiaip prisijungusi tickets LT savo akauntą dar rodo, kad vyksta patvirtinimas skrydžio. Tai aš taip įsivaizduoju, dienos, dviejų dienų bėgyje turėtų kaip ir bilietukas įkristi. Tai skrydis bus 14 dieną, jeigu taip viskas šiandien pasitvirtins ir bus ok. Tai gerai, dabar yra, tuoj bus 7, pas jis jau yra 7. Tai 14 dienų iki skrydžio, 10 dieną noriu būti Santiage ir pradėti tvarkytis, tai dabar... Jeigu viskas gerai, rytoj sukopiu antuko, 7 diena ir tada šaunu tiesiai link pingvinų į Las Areną. Kas užtruks. Nu ir viskas. Ir tada jau suvenyrai, lauktuvės ir panašiai, pakaimasim. Nu jo, įtempta kelionė. Labai. Ir vėjukas yra. Šitos krumelius daužo. Bet pasižiūrėjau per programėlę, kad ryte nurims. Ir rytoj labai labai geras oras kopimui. Vienas metras per sekundę laikysis, o aukščiau apie 3 laikysis metrus per sekundę. Tai irgi visai neblogai, ta prasme, kaip iš vėjo pusės, tai bus kaip ir neblogas oras. Iš debesų tik tais po pietų pradės debesuotis, tai irgi kaip ir neblogai. Čia žinoma, jeigu mane 9 ryto praleistas rangeris. Na, o parą laiko panaudojus Huawei i9s, ką galiu pasakyti. Skraidžiau su dronu, appsas biškį striginėje, vaizdas striginėje. Tai dėl to aš
prisiminiau, dėl ko aš turiu iPhone'ą, nes tai buvo viena pagrindinių priežasčių dėl to, kad sklandžiai galėčiau skraidyti su dronu, nes, nu, šiaip DJI labiau suriša, kaip sako, kiek tų ekspertų suklausęs, kad visgi Apple labiau suriša su DJI produktais ir tipo tas pats sklandumas viso darbo yra geriau. Žinoma, nėra ko norėti, šitas telefonas yra pigesnis 1000 eurų negu mano turėtas, tai stebuklų nereikia tikėtis. Kai kurios programėlės taip streikuoja ar dar kažkas atsitinka, ypatingai kai prijungiu prie mašinos, aš nežinau dėl ko taip yra. Kai atjungtas, tai dar toksai visai nieko jisai. Nu, ta prasme, kaip už 270 eurų, tai panašiai yra tiek tos ir kokybės. Kas dar taip truputį nervina iš mano pusės, tai kaip pavyzdžiui, įsijungi kamerą ir apsukitų ją, išlenda ta kamerytė. Išlenda kamerytė, vėl apsuki kamerą, vėl sulenda. Vėl išlenda, vėl sulenda. Nežinau, toks man atrodo biškį slowly gaunasi ta visas procesas. Jeigu nori labai greitai kažką tu ten apsukti, tai būtent kol kamera neišlindo, tol vaizdas neįsijungs. Ir tai ta priekinė kamera tikrai nestebuklas. Galinė, tai nežinau, dar nieko tokio ypatingo nefotkinau, bet nu, tipo sako šitos neblogos jų kameros. Nu, nežinau, kas yra su mano Instagramu, bet, ta prasme, dabar tik tais pamačiau, kad aš net live'o negaliu padaryti. Nėra pasirinkimų, tik tais story. Nei reels'o, nieko, nei live'o, tik tais story. Ir tai, aš nežinau, nes šiaip tai čia yra paskutinė versija. Ir, ta prasme, jokio update'o nėra jau daugiau Instagramui. Tai kaip šitas man susitvarkyti, aš neįsivaizduoju. Labai nepatogu, kai gali tik tais vieną story padaryti, o ne 5. Nu va, hands free. Vieną story. Nežinau. Tai va, tiek mano pamąstymo apie šitą telefoniuką. Einam statytis palapinės. Nu ir dar truputį paberiant druskos ant žaizdos, paskaičiau paskutinio vlogo komentarus, tai irgi klausė, kodėl grįši prie iPhone'o, kodėl ne Android'as ir panašiai. Man iš tiesų patinka telefonuose paprastumas, o kiek teko naudoti Android'o ir HTC ir va... Ir Huawei'u, ir LG, nežinau, man jie visi per komplikuoti, man patinka iPhone'as, kad yra labai paprastas. Kitas dalykas, strigimas. Nu, per 2,5 metų jau kiek naudojau tą iPhone'ą, kurį pamečiau. Jis atitarnavo man visas kelionės ir beveik be jokių strigimų. Tai prasme, kad pastrigtų telefonas, tai labai retai kada buvo. Tai va tas fainas dalykas. Ir turbūt gal ta išliekamoji vertė, nes iPhone nelabai papinga. Ir net po keletą metų tu gali visai neblogą sumą gauti už tą telefoną. Ko nepasakyčiau apie Android'us. Po kelių metų tu jį gali kaip ir Windows su kompiuteriu baterija šveisti bumerangų pro langą, nes nu, vertė labai stipriai krenta. Tai va šitas dalykas. Na ir kaip ir sakiau, dėl drono, kad tikrai appsas nestringa, labai sklandžiai viskas veikia.
Žinoma, jeigu pasimčiau kokį Samsungą už 1000 eurų, gal irgi tas pats būtų. Bet, nu, tiesiog va, paprastumas. Taip, gal iPhone'as kaina yra iškelta, išpūsta dėl savo vardo, nežinau. Jie nėra mano rėmėjai, patikėkit, būtų gerai, jeigu Apple remtų mane, bet ką žinau, kad kas Lietuvoj Apple ambasadorius, tai man atrodo, jie neklystų Stonkus, va, dar gal kažkas, nu ir viskas. Ta prasme, čia labai vos keli žmonės, kurie bendradarbiauja su Lietuvos Apple, tai ne, jie nėra mano rėmėjai, tiesiog man patinka jų visai produkcija. Kompiuterį buvo visai nesenai įsigijau ir irgi limpa, nes rendinimo laikas man sumažėjo apie kokius 7 kartus. Nu, tarp kokių 5-7 kartų man greičiau atlieka visą darbą. Ir baterija irgi yra, nu, 2 gubai, gal net kartais 3 gubai geresnė negu Asus'o, kurį aš turėjau už 1000 eurų. Jo. Tai o kompiuteris kainavo maniškį šitas virš 2, jau net pamiršau. Nu, bet kokiu atveju, man, aš naudos gaunu ženkliai kelis kartus daugiau, tai man apsimokėjo pirkti. Bet nieko nesakau, kad čia visi turi, kaip ir sakau, visi turi savus prioritetus, kas kam ko reikia, tas tokį prietaisą renkasi, tai man dar tas keista, kad yra ta kova. Bet ta kova visą laiką bus Apple prieš Androidus ir Windows'ai prieš obolį. Bet turbūt gerai, kad ta kova yra, gerai, kad yra konkurencija, turi būti konkurencija, faktas. Tiesiog man labiau primtiniau Apple ir viskas, nu. Man taip patinka, man keista, kaip kažkas bando man įpiršti kažkokį kitą produktą. Tai va, tai čia tokių druskyčių ant žaizdelių. O smagesnės naujienos yra tai, nežinau, gal nesmagios, gal smagios, kad tai bus paskutinė vėlė. Jo, paskutinė. Rytoj ryte atsikelsiu, surašysiu jūsų vardus, tai labai ačiū jums. Ir dar su Šmutke susirašėm. Tai nusprendėm, kad iki kelionės pabaigos, iki pat skrydžio, visiems ugnikalnių takais džemperiams nuolaida minus 10 eurų. Tai nuolaidos kodas tiesiog Aurimas 10. Aurimas 10 suvesit į sistemą ir gausite 10 eurų nuolaidėlę džemperiukam. Jo, kelionė juda į pabaigą. Tikrai žiauriai greitas laikas praėjo, ta prasme, aš ir žinau, kad tai bus, nes taip paskaičiavau, Čilė, labai daug įspūdžių, naujos kultūros, kraštovaizdis nuo A iki Z, tik tais 3 mėnesiai ir tai tokie, nu jo, kaip ir pilni, 3 mėnesiai, bet labai labai su savo visu planu, kiek buvau visko prisidėliojęs, tai aš taip ir nujaučiau, kad va taip ir praeista kelionė, tai iš tiesų taip ir įvyko. Geriau jūs parašykite komentaruose, ką jūs nuveikėt per tuos 3 mėnesius. Manau, dauguma parašys, kad nu, nieko gero, prasidėjau namie ar ten darbas namai. Bet iš kitos pusės gal tai yra spyris kažką daugiau nuveikti, ne? Nu, aš taip galvočiau. O gal kažkas kaip tik irgi apkeliavo pusę pasaulio. Čia niekad nežinai. Tai va. Paskutinė vėlė. Nuolaidos kodas Aurimas 10 šmutkiai. Pridėsiu apačioj. Ir susitinkam rytoj. Aš tikiuosi ant tuko ugnikalnio. Papėdėjai kažkur, pakely į viršų. Jokių live transliacijų, jokių telefono pametimų. Tikiuosi. Ir ačiū, kad buvot. Čiau.